Labą dieną. Šiandien turim 159 užsiėmimą. Praeitą kartą kalbėjome apie lietuvių kultūros ir mokslo sąjūdį 20 amžiaus pradžioje. Šį kartą dar kartą pakalbėsime apie Paryžiaus taikos konferenciją ir politinius pasikeitimus Europoje. Pirmiausiai apie Paryžiaus taikos konferencijos sprendinius. Taigi, 1918 metais, lapkričio mėnesį, baigėsi pirmasis pasaulinis karas. Kokia bus pasaulio tvarka po karo, turėjo nutarti taikos konferencija, prasidėjusi Paryžiuje. 1919 metais, sausio mėnesį, joje dalyvavo atstovai valstybių, kariavusių su Vokietija ir jos sąjungininkėmis. Lemiamąjį balsą turėjo JAV prezidentas Wilsonas, Didžiosios Britanijos ministras pirmininkas Džordžas ir Prancūzijos ministras pirmininkas Clemenceau. Prancūzija stengiasi suskaldyti ir susilpninti Vokietiją, kad ji nebegalėtų vėl užpulti kaimynę. Didžioji Britanija nugalėtai priešininkai buvo ne tokia griežta. Ji nerimavo, jog Vokietijai nusilpus Europoje įsivyraus Prancūzija. Nuomonės nesutapo ir dėl Rusijos. Didžiosios Britanijos nebūtų patenkinusi ir galinga kapitalistinė Rusija, nes ši keltų grėsmę jos kolonijoms bei įtakai Azijoje. Anglai, labiau negu prancūzai, palaikė Baltijos ir Užkaukazės šalių pastangas įtvirtinti nepriklausomybę. JAV prezidentas Wilsonas turėjo savo planą. Įkurti tarptautinę organizaciją, vadinamą Tautų sąjungą, kuri taikiai spręstų valstybių ginčus. Vokietijos atžvilgių JAV nuostata buvo panaši į Didžiosios Britanijos. Po kelis mėnesius trukusių derybų didžiosios valstybės parengė taikos sutartį su Vokietija. Ji buvo pasirašyta Versalio rūmuose. Vokietija prarado kai kurias teritorijas Europoje ir visas kolonijas užjūriuose. Versalio sutartis smarkiai apribojo Vokietijos karinį pajėgumą. Joje buvo nurodyta, kad Vokietija yra vienintelė karo kaltininkė, ir todėl jie turi atlyginti padarytą žalą, išmokėti reparacijas. Šis kaltinimas ir reparacijos kėlė didžiulį vokiečių visuomenės pasipiktinimą ir skatino revanšo nuotaiką. 1919 m. rudenį karą laimėjusius valstybės pasirašė taikos sutartį su Vokietijos sąjungininkėmis Austrija ir Bulgarija, o 1920 metais su Vengrija. Šioms valstybėms buvo leista laikyti tik mažas kariuomenės, jos privalėjo mokėti nedidelis reparacijas. Visos trys taikos sutartys
įtvirtino jau įvykusius teritorinius pasikeitimus. Kitaip atsitiko su Turkija. Karo metais turkai surengė lygi tol istorijoje neregėtas masinės skerdynės, naikino Osmanų imperijos krikščioniškas tautas, tai yra vykdė genocidą. Žiauriausių būdų buvo nukankinta daugiau kaip 1,5 milijono armėnų ir apie 0,3 milijonų asiriečių, nužudyta ir išmarinta badu 600 000 graikų bei Libano ir Sirijos krikščionių. Nugalėtojai nutarė griežtai nubausti Turkiją. 1920 metais taikos sutartyje buvo numatyta atimti iš jos arabų šalis, atiduoti Graikijai žemės vakarinėje Mažosios Azijos pakrantėje ir aplink Konstantinopolį, sukurti nepriklausomą Armėnijos valstybę ir anglų globojamą Kurdistaną. Apie Paryžiaus taikos konferenciją ir Lietuvą. Taikos konferencijoje daug rūpesčių kėlė Rusijos klausimas. Nugalėtojai į Paryžiaus taikos konferenciją nepakvietė bolševikų vyriausybės, bet nesiskubino pripažinti ir buvusioje Rusijos imperijoje susikūrusių naujų valstybių. Ne tik todėl, kad tikėjosi, jog antibolševikinės jėgos, tai yra baltieji, įveiks raudonuosius, naujų valstybių sienų nustatymas pasirodė sudėtingas, tarp jų vyko ginčai ir netgi karai. Lietuvos atstovai atvyko į Paryžiaus taikos konferenciją, bet nebuvo pripažinti kaip valstybės delegacija. Lenkijos atstovai turėjo daug ryšių su anglų, amerikiečių, o ypač prancūzų valstybių veikėjais. Tuo naudodamiesi, lenkai piršo konferencijos dalyviams mintį, kad lietuvių tauta per maža sukurti nepriklausomą valstybę ir geriausia, jei būtų autonomijos teisėmis prisijungti prie Lenkijos. Priminta, jog keletą amžių abi tautas siejo unijos, katalikybė ir kultūra. Lietuvos ir Lenkijos atstovai Paryžiuje keletą kartų susitiko, derėjosi, bet susitarti nepavyko. Lietuviai siekė, kad Lenkija pripažintų Lietuvą nepriklausomą valstybę su etninėmis sienomis ir sostinė Vilniumi. Paryžiaus taikos konferencijoje jie taip pat reikalavo prijungti prie Lietuvos dalį rytų Prūsijos abiejose Nemuno pusėse, kur lietuviai sudarė daugumą ar bent didelę gyventojų dalį. Paryžiaus taikos konferencija neišsprendė Lietuvos ir Lenkijos ginčo dėl sienų, Lietuva negavo diplomatinio pripažinimo de jure. Klausimai ir užduotis. Pirma, trumpai papasakokite apie Paryžiaus taikos konferencijos sprendinius. Kurios valstybės turėjo didžiausią įtaką Paryžiaus taikos konferencijos sprendimams? Palyginkite didžiųjų valstybių požiūrį į Vokietiją ir Sovietų Rusiją. Kokie sprendimai taikos konferencijoje buvo priimti Vokietijos atžvilgiu? Pasakokite, atsakykite, palyginkite, remdamiesi pateiktą medžiagą ir žiniomis. Antra, trumpai papasakokite apie Paryžiaus taikos konferenciją ir Lietuvą. Pasakokite, remdamiesi pateiktą medžiagą ir žiniomis.